Čia aš tą filmuką kartais labai studentams tai atsigoti, kai pradeda snausti, panašiai čia kaip paukštis, šitas papūgėlė mėgsta girdėti šitą muziką. Tai, žinoma, galima daug visokių interpretacijų daryti, galbūt taip skanka, jis ir sąmoningai turi estetinį jausmą ir panašiai jūs turbūt žinote, kad yra toks aukštesnių jausmų ir iš aukštesnių gebėjimų, tai ten, reiškia, priskirimą gyvūnams vadina antropomorfizmo. Ir čia galima be vienas įvairiai interpretuoti, kad ta paukščiuka. Bet aš šiaip nelabai tai noriu daug sakyti apie tą gyvūnų protą, kur yra paskurotis filmuką, pasiskuoti, gal pavokti, jau sakykit. Ir ten matysite, kad ten visi tie aspektai įvairių mus aptariami. Šiaip, kai mes kalbam, kas yra protas, tai be vienas, aiškia, turim nutilėti šitą apibrėžimą, kriterijus, taip santuokamą protų. Labai taip bendriausia pavidalo, taip sakant, galima sakyti, kad protas arba mąstymas, šiandien ieškau, taip sakant, visus mąstymo gebėjimus, arba mąstymo gebėjimų visumą, reiškia asociacijų kūrimą tiesiog, arba naudojimas asociacijomis. O tokius dalykus jau geba daryti, reiškia, gana primityvus gyvūnų prakščiai, plokščios skirminės, galbūt, čia jau kas nors, taip sakant, šitą įstaigų studijuojams, taip sakant, žino, kad ir padarės, tokios. Ir panašiai, jie sugeba sujungti stimulas, įsigina su kitu stimulu ir būtent paskui, kad tai išmoksta netgi. Bet ir yra įgimtų dalykų, kad daugelis gyvūnų asociacijas istorijos eigoje sukūrė, užfiksavo kažkam tą tinkamą nervinių struktūrų pavidalų ir gyvūnai tarsi jiems nereikia galvoti, kaip spręsti tam tikrą užduotį. Tai va, mąstymas būtent uždavinių sprendimas, nesvarbu, ar tai yra istorinių kelių įgyta, tai yra instinktai, nesąlyginiai refleksai, ar tai yra išmokta, reiškia, bet mes skaitom, kad tai yra primityvesnės formos, kur galų gale yra mąstymas arba asociacijų kūrimas, kuomet mes naudojam mokymosi. Turim atmintyti tam tikras įvairias vaizdus, arba tų vaizdų simbolius, reiškia, ir įvairiai taip skaitom, juos junginėjam. Matėt, kas dedasi, taip skaitom, kai čia buvo Garliavos, taip skaitom, įvykiai, kiek visokiausių tekstų kūrimoje. Iškim, vienuolikos iš pakreipos tekstai ir kitos pakreipos tekstai. Tai va ta prasteps, kad čia ir būtų mąstymas. Na, o man čia Rimvydas truputėlį išsakė, kad jis atėjo prie gyvūnų, šiai be vėlės mes jis turim gana glaudų ryšį su gyvūnais, jis labai platus, daug visokiausių rakvosų, taip toliau, kaip sakysim, taip skant, kai šnekama apie transakcijas. Transakcinė analizė, taip skart, psichologinių nekryptis išgyra. Ir ten kalbama, taip skart, apie tai, kad mūsų santykiai ryšiai, taip skart, su visų žmonėmis, taip skart, konkrečiais priklauso ne tik tais nuo mūsų dviejų to ryšių, bet ir nuo kitų žmonių, sakysim, bylo žmonės santykiai nuo to, reiškia, ir vaikai, ir vaikų, taip skart, reiškia, kiti vaikai, panašiai, taip skart, santykiai su vaikais, nuo santykių su žmona, lygiai taip pat, taip skart, galima galvoti, jeigu žmonos nėra, vaikų yra žmona, taip skart, vyro žmonos santykiai, taip skart, priklauso nuo to, yra ar nėra gyvūnas, reiškia, namuose. Ta prasme, reiškia, yra tų santykių plotmės nuo išnaudotojiško, kraštutinė išnaudotojiško, taip skart, reiškia, ryšio, kada mes valgom, sakysim, ten kaimarus suvalgom, nesvarbu, ten moliuskas suvalgom, suvalgom, reiškia, paprastą kepsnį, taip skart, reiškia, iš mūsų naminį gyvūnų padaryta, išnaudojama kaip darbinė jėga, iki taip skart, reiškia, sakysim, savo psichologinės gerovės kelimų, ir pas mane dabar studentai ten daro, taip skart, kelis darbelius, sakysim, reiškia, tyriam ryšius tarp, reiškia, tiksliau, tarp žmogaus psichologinės gerovės, sakysim, namuose laikomo gyvūno, reiškia, ar ta prasme skirtingi įrandama, autoriai yra, taip sakant, kad yra skirtingi tie ryšiai priklausomai, ar katinas namuose, reiškia, ar šuo namuose, ar koks mažas grožikas, reiškia, taip toliau. Jo, reiškia, tų ryšių vairuoja, taip sakant, reiškia, didelė. O man asmeniškai, taip sakant, teko tiesiog taip gavosi, taip sakant, kas turėjau biologiją pradžioj, turėjau būti žuvininku, paskui, taip sakant, reiškia, žuvininku tapau nervų sistemos, taip sakant, specialistu. Bet irgi gyvūnų, reiškia, tam tarp, reiškia, delfinų, taip sakant, teko smegenis tyrinėti, reiškia, ne tik tyrinėti, bet, reiškia, interesuoti juos teko, aš paskui parodys kelis paveiksliukus iš tų laikų, maždaug 7-7 dešimtmetyje, taip sakant, mes reservavom delfinus, reiškia, kad mes nebuvo susidėti, tai buvo galvo, taip sakant, jie gali prakalbėti, taip sakant, kad ten, reiškia, netgi aš pats atsimenu rašiau straipsnelį, taip sakant, pavadinau jūros inteligentai, tai mūsų pagrindinis, taip sakant, kaip čia tie, kurie davė pinigus, norėjo, kad mes išmokinam delfinus, taip sakant, reiškia, minas prikabinti prie amerikonų laivų, taip sakant, kad juos įsprogdinti, tai buvo toks tikslas, taip sakant, mūsų, reiškia, militaristinės valstybės. Na, bet žinoma, tas, kaip čia nepavyko, be abejo, tas eksperimentas, tai va, reiškia, na, taip, paskui, taip sakant, reiškia, vis daugiau, taip sakant,
tą sritį, reiškia, teko domės, reiškia, dabar studentams ir paskaitas, tai tokius ir panašiai. Čia nelabai išmok tuo. Va, tai aš ir Rimvydui sakiau, taip, kad nu, va, Delfinui parodys kelias nuotraukas iš prieš tai, o paskui. O čia va, tokie žmonės Delfinas būtų, taip, kad mūsų čia man pačiam teko. Rimvydas rodė su meška, taip, kad aš čia su Delfinu. Ateitie nesunkus, ne dėl Delfinų, kai taip, kad pagrindiniai tyrimo objektai, taip, kad tie, kurie jau skaitos labai protingi, čia jį gal abu kitie Delfinų, kurie iškiai jo dojūrai, taip, kad iškiai gyvena. Tai ten prie tos jūros buvo baseinas, reiškia, tame baseine, taip skariškai mes laikėm ten šalia apvalintų vadinimų, arba tų jūros kiaulių vadinimų, jūs laikėm tą baltašonių delfinų. Bet su jais, taip skan, mažiau buvo dirbama, daugiau, taip skan, dirbom su kitais. Čia reikia vienas iš mūsų delfinų, taip skan, čia apvalina, taip skan, šypsuosi, čia su kamuoliu, taip skan, žaisdavom, reiškia, žaidimai. Čia nemanau, kad čia smegenis tekdavo išimdyti, kadangi žudavo vienas, taip yra delfinų, tai mes paskui turėdavom jų smegenis, reiškia, buvom galvojami elektrolizuomis. Čia žmonių kažkada buvo nusiveržęs 70 metais čia nuotraukos darytos. O matau, reiškia, jie buvo nesnei pagauti tie delfinai, bet vis tiek jie gana žaisininkai, taip, kad, reiškia, žinoma, iš to ir kyla, kaip manimas, kad jie yra protingi, taip, kad jie supranta mus, kad nori padelbėti mums, kad nori mus patampyti vandenyje, reiškia, jie tai supranta, ko mes norim, reiškia, taip toliau. Kitos, na, čia, reiškia, yra smegenys delfinų. Na, o šiaip, taip skan, be abejonės, jeigu pažvelgt, taip skan, reiškia, giliau, taip skan, plačiau, žinoma, mes esam, taip skan, gyvi organizmai, gyvos būtybės, taip skan, turim ryšį, norim, nenorim, taip skan, tas ryšys yra. Mūsų kūno planas, taip skan, labai panašus. Sakysim, su beždžionės šimpanės, mes turim 90, maždaug 5, kai kurie sako, ne 90% bendrų genų, bendro genotipo, taip skan, tai tas sako, taip skan, reiškia, su kitais, reiškia, irgi gana didelis ryšys, ne tik su primatais, bet reiškia, su kitais gyvūnais, ir be abejonės, taip skan, reiškia, tas buvimas gamtoje, ypač pirmykštė gamtoje, vakarė, reiškia, paskui Rimvydas, reiškia, o paskui vėliau, taip skan, nors ir atsiskyrė, vis tiek ta trauka yra. Ir šveicaris tai pavadino, reiškia, biofilijos jausmų, taip skan, jau kada organizuojas panašų, taip skan, dalykų, tai be abejonės, taip skan, būtų gerai, kad šveicaris būtų, taip skan, prisimintas, ir viena knyga jo lietuvių kalba išversta, tai vis daug kalba apie biofiliją, taip skan, apie biofilijos jausmą. Apie netgi įgimtą vidinę gyvūnę, taip skan, tokia tendencija, taip skan, reiškia, tiesiog mylėti gyvūnus, gerbti juos, reiškia, ir panašiai, taip skan, žinoma, mes realiame gyvenime, taip skan, prasižengiam toms tiesoms, reiškia, dalykams, reiškia, taip toliau. Tai va, reiškia, šiaip jau, taip skan, žvelgti tą mąstymą, jo raidą, taip skan, evoliucijos eigoje, reiškia, taip pradžioje, be abejonės, buvo, taip skan, tas primityvus mąstymas, tai būtent jausminių pagrindų yra veikimas, taip skan, pagal asociacijas. Tai yra stimulas, koks nors, taip skan, neutralus sujungiamas, taip skan, su reiškia, svarbiu stimulu, reiškia, gyvūnas, taip skan, orientuojasi, gali tie dalykai būti išfiksuoti, jie gali būti išmokti, reiškia, vėliau atsiranda, reiškia, gebėjimas operuoti, taip skan, jau asociacijomis, taip skan, tomis, kurios pas mus saugomos smegenyse. Na, manau, kad galbūt įvyko mutacija arba įvyko kelios mutacijos, dar iki akmens amžiaus, kuomet žmogus staigiai padėjo, taip skan, smegenys, reiškia, mes jau, taip skan, tuomet sugebėjom, taip skan, refleksuoti pasaulį, taip skan, tai yra kurti asociacijas tarp gana tolimų dalykų, reiškia, metaforos atsirado, reiškia, simbolika atsirado ir panašiai, taip skan, ypač kada atsirado kalba. Na ir žinoma, reiškia, aukščiausias lygmuo, taip skan, tai yra, kada gyvūnas mąsto, taip skan, reiškia, naudodamas ne tik tai, reiškia, išorinio pasaulio, reiškia, įvairius, taip skan, simbolius, smegenys esamus, reiškia, vaizdus, reiškia, daug, taip skan, tų vaizdų simbolius. Ar savo, kad sodžius, reiškia, taip toliau. Bet, reiškia, savęs vaizdą. Reiškia, matys, taip skan, tame filmuke atkreipi dėmesį, taip skan, reiškia, aukščiausiai pakopti, taip skan, to mąstymo, be abejonės, reiškia, yra būtent savęs išskyrimas arba savimonė. Tai yra savęs vaizdo turėjimas. Vat, Rimvydas irgi sakė, taip skan, kad mes nelabai galim, taip skan, patirti aukštai, mes galim pakilti mintys aukštai. Mes galim, taip skan, išeiti iš savęs, pažiūrėti, kas dedasi toje auditorijoje, taip skan, kaip mes darom, kaip aš dabar čia šneku, taip skan, galiu įsivaizduoti, reiškia, ir panašiai, taip skan, kaip jūs klausotės, kiekvienas gali įsivaizduoti, kur mes esam, reiškia, klajoti, taip, tiesiog kažkur, taip skan, toli nueiti, reiškia, didelės teritorijos aprėpti, kurie vietoje čia kalbės, reiškia, taip toliau, tai yra, dabar jis, man, toks aukščiausias, man sugebėjimas, ir žinoma, be abejo, nes kodėl, taip skan, iš prakštai, iš galbūt pas gyvūnus, mes, kaip matysi, iš to filmų, kad reiškia, tik tais, reiškia, užuomas bus, o tuo tarpu netgi pas aukštesniosius gyvūnus, reiškia, o žmogus, taip skan, be abejonės, taip skan, jo, reiškia, vaizduoti, jo, reiškia, būtent tas,
savęs, taip sakant, gyvenimas, reiškia, mintyse, reiškia, ne tik kitų vaizdo, gyvūnų vaizdo, reiškia, daiktų vaizdo, objektų vaizdo, bet ir pačio žmogaus savęs vaizdo įterpimas, taip sakant, asociavimas savęs su kitais, taip sakant, be abejonės jau čia yra žmogaus prerogatyva. Na ir mes turime, kai tarėmės, taip sakant, čia šnekėti, sakiau, taip sakant, kai nenori šnekėti, tai kokiu būdu galima, taip sakant, pradėti pasakoti apie stadijos raidos, taip sakant, psichikos per visą evoliucijos istoriją, taip sakant, nuo sakysim, tos primityvios jusinės psichikos iki vadinamojo, reiškia, sąmoningos psichikos, taip sakant, tai yra gebėjimo, reiškia, save refleksuoti, reiškia, save išskirti, taip sakant, iš kitų gyvūnų, iš viso pasaulio, reiškia, toliau įtikinamiau, taip sakant, bus būtent pasižiūrėjimas to filmuko. Aš minėjau, taip sakant, tas filmukas yra tiesiog, taip, man studentai padovanojo nukniauktas iš, kaip čia jie buvo jautus, tas aparatas toks. Čia filmas taip ir vadinasi gyvūnų protas. Ten yra kurpanelė, ten turbūt ir garsas. Orka toks irgi daug treniruotis Amerikoje, iš tik pat įgyvų mėgstamas įvairiuose delfinarijoje važiuoja. Plėšlus vienas delfinų gyvūnų. Gados
yra jos knyga rusų kalba išversta.
Na, žinoma, aišku, žmogaus protui konkurentų nėra, ta prasme, taip sakant, kad be abejonės, aišku, žmogaus mąstymas ir pasiekęs tokį lygį, kad reiškia, tai, ką daro, taip sakant, gyvūnai, tame tarpe beždžionės ir artimiausi gyvūnai, žinai, reiškia, yra labai, taip sakant,
Taip, šiaip visumoje, taip sakant, reiškia, yra išskiriamos kelios tokios pakopos mąstymas, girdėjo gal iš savo studijų laikų, taip sakant, tas vadinamas veiklinis mąstymas, tai yra kada čia pat veikia, taip sakant, gyvūnas sprendžia uždavinius, tai praktiškai iš čia kilęs, taip sakant, žmogaus konstrukciniai visokios gebėjimai ir panašiai. Paskui, taip sakant, reiškia, yra vaizdinis mąstymas, tai yra kuomet operuojama vaizdais, taip sakant, tie vaizdai skaldo, visiškai garsiai Kiolerio bandymai. Galastį vėdėjai, taip sakant, kada gažiuonė sujungia dvi lasdas, sakysim, draskosi, draskas nepasiekia padano, guli dvi lasdos, su viena lasda irgi nepasiekia. Tada jinai pasėdi kurį laiką, paskui staiga jinai išvinta protas, bet tas lasdas sujungia, reiškia, prisikrakšo tą bananą. Tai va, čia, reiškia, yra tipiškas, taip sakant, būtent to vaizdimo mąstymo pavyzdys. Arba, sakysim, Kioleris gažiuonės, taip sakant, įvaizdai paslepia bananą į žemę. Reiškia, ir paskui, taip sakant, po 70 valandų ar ten po 24 valandų, reiškia, kada ją, reiškia, išsikapsto ir suvalgo, taip sakant, reiškia, nu, čia lyg tai atmintis tyrima yra, bet jisai, kuomet beždžionė, taip sakant, nebuvo, jisai tuo metu pakeičia, sakysim, vietoj banano arba vietoj kopūstų, sakysim, kačano pakeša bananą, tai beždžionė ateis, taip sakant, kada jau iškasa, ne polo valgyti numalius, o tiesiog apžiūrinėje nustebus, taip sakant, kaip ir mes, kad nustebus, matė, kišenį vietoj 10 litų, 100, sakysim, litų ladė. Tai jinai, reiškia, irgi tada tas rodo, taip sakant, kad gyvūnas, kaip ir mes, taip sakant, turi vaizdinius, reiškia, tai yra, operuoja vaizdinais, taip sakant, reiškia, gal ne šiaip su, taip sakant, būtent, kaip čia, paprastai turėti vaizdinį, tiksliai to vaizdinio pagalbą, taip sakant, elgtis, va ir ta žiūrkė. Reiškia, kur rodė, taip sakant, kad atsiek paklydusi žiūrkė, kur nuėjo ant labirintų, taip sakant, nuėjo tiesiausiai keliu prie maisto. Tiesiog jinai turėjo, taip sakant, tuo maisto šaltiniu, taip sakant, iš tą vadinamą kognityvinį žemėlapį, arba, reiškia, vaizdą, taip sakant, erdvės vaizdą, kaip jisai tiesa yra. Na ir žinoma, taip sakant, be abejonės, taip sakant, ateina antras, reiškia, kaip čia dar vienas etapas, taip sakant, tos raidos, kaip minėjau, taip sakant, tai būtent jau tos vadinamas simbolinis arba sąvokinis mąstymas, kada mes jau operuojam sąvokomis vaizdais. Va čia, kur buvo rodyti, reiškia, papūga. Žinoma, sunku taip sakant įsivaizduoti, kai jinai gali operuoti, taip sakant, tai sudeda tiesą sakinius, ten kartais beždžionės gali žiūrėti sakinius, aiškinimo, ne garsinė kalba, kada ypač jos artikuliacinis aparatas neišvystytas, bet, sakysim, aiškiai, panašiai kaip autistus, kad moko vaikus, taip sakant, gilaus autizmo, taip sakant, būtent ten naudoti įvairius simbolius. Tai beždžionės, aiškinimo, sujimas, reikš sakinius, taip sakant, netgi nauja tai sąvokas kurti, bet vis tiek, taip sakant, tas lieka pakankamą primityviam, reiškia, lygmenyje. Dar galų gale, taip sakant, be abejonės, nepasiekti, taip sakant, ką aš minėjau pirmąjį, išvykdant tuos savimonės lygų, taip sakant, kada galėtų reguliuoti savo elgseną grynai, reiškia, išeidamos, taip sakant, iš to sąmoningumo, kaip mes sakom, turim sąmonę, taip sakant, esam atsakingi, jūs kaip panašiai daug atvejų būtų sąmonės yra. Nors, kaip matėte, čia yra užuomazgų kažkokių irgi, žmogaus moraliniai aspektai, taip sakant, neatsirado iš karto, o ten ta beždžionė, taip sakant, kaip taisyklė, taip sakant, kad praneš radusi maistą. Reiškia, kaip ir vėl dėmesį, iš tai praktiškai iš mūsų moralės užuomazgas, tai yra susitarimas, tai beždžionių bandoji, kad reiškia, radęs maisto pranešė, nes tas kolektyvinė, dėl to ir gyvena visuomeniškai kolektyviškai, taip sakant, tokie gyvūnai, kad daug lengviau suvesti maisto, apsiginti nuo priešų, taip sakant, pastebėti priešus ir panašiai. Ir be abejonės, taip sakant, tas nepranešimas, ir tai reiškia, jau ir nusižengimas tam tikra prasme moralės normomis. Aš ten turiu dar kartais studentais, taip sakant, reiškia, bet literatūrai rašo, reiškia, yra netgi tokios bonobai, čia buvo, taip sakant, tos didesnės šimpanzės, jį tokie bonobai, didesnės šimpanzės, jos irgi labai organizuotos, visuomeniški gyvūnai, taip sakant, iš tų sakamos mažosios šimpanzės, tai jos, aiškiai, netgi yra įtarimų, taip sakant, kai jos garbina gamtos jėgas, sakysim, taip sakant, eidamos prie krioklį, pavyzdžiui, nu, ten yra jamas, ir ten jūs turi peršokti į kitą krantą. Reiškia, ir prieš peršaldumas, taip sakant, per tą krioklį vanduo, ten burzgė, taip sakant, taškosi, putos, taip sakant, to vandens, jos atlieka tam tikrą ritualą. Lygtai, taip sakant, reiškia, nu, pas žmogus, sakykim, taip sakant, atlieka meldelę kažkokią, reiškia, ten dar ką nors, reiškia, tada, taip sakant, reiškia, jisai, taip sakant, atlieka tam tikrą veiksmą, kuris rizikingas į kažko, tai taip toliau, taip sakant, tai ta prasme, daugelis dalykų, be abejonės, taip sakant, tokių mažyčių žmogų, taip sakant, mes galim rasti, taip sakant, pasaulį čia gali, taip sakant, nebereikalo, aš neku, kad reiškia, mes truputėlį esam galbūt sumenkinę, taip sakant, tą gyvūnų protą. Žinoma, čia įtakos turėjo behaviorizmas, kurie manė, taip sakant, reiškia, nėra ko žiūrėti, kas ten dedasi, taip sakant, toj juodojoj dėžėj, o tiesiog reikia žiūrėti, kas yra įėjime, kas yra išėjime, taip sakant, reiškia, behaviorizmas, pavlovizmas, sakysim, čia taip sakant, sovietų mūsų Tarybų sąjungoje, be abejonės, taip sakant, jie prislopino tos tokius ieškojimus, taip sakant, tai, ką mes vadinam tikrai tą žodžio prasme, pažinimo, kognityvika, žinojimo, reiškia. Raštas, kad viskas prasideda iš žinojimo, kad ta krevetė, taip sakant, kurią čia vaizdavo, taip sakant, reiškia. Žinoma, pasie, taip sakant, daug kas instinktyviai, reiškia, bet tai yra labai gražiai, taip sakant, atidirbtas mechanizmas, taip sakant, reiškia, užfiksuotas
genetiškai paveldimais nerviniais ryšiais, bet jisai taip pat būtent tam tikroje situacijoje veikia. Na ir vienas dar dalykas, taip skamba abejonės tokie tyrinėjimai, kada mes gyvūnus verčiam daryti tam tikrus veiksmus, ten atskirti raktus, reiškia, kad aš pasakyti, kiek daiktų yra. Kiekvienas gyvūnas, taip skamba, gyvena savo ekologinėje nišoje, kad jis yra prisitaikęs. Juk mes ėjom, taip skamba, savo keliu atėjome į civilizaciją, taip skamba, gyvūnai nuėjo savo, taip skamba, reiškia, būtent raidos keliais. Ir be abejonės, tai šitas palyginimas nėra toks lengvas, dėl to, kad kiekvienas gyvūnas jį pristaikęs ir būtent gyventi, taip sakant, tam tikroje ekologinėje nišoje, jis įprotingas, taip sakant, tuoj savo ekologinėje nišoje, kuriai, taip sakant, už yra pristaikęs. Ir darant, taip sakant, tyrimus, ar ten, sakysim, išvadas kažkokias, tai visada, taip sakant, reiškia, reikia turėti omenyje, kad gyvūnai, taip sakant, reiškia, kaip ir mes, taip sakant, turi likti, taip sakant, savo, taip sakant, biologinę, tą reiškia, vietelę, taip sakant, reiškia, visoje, taip sakant, evoliucijoje, visoje, taip sakant, gamtoje, galvoje, taip sakant, dabar egzistuojančiai, taip sakant, biosferoje, reiškia, ir tose ekologinės sistemos, taip sakant, be abejo, viskas motyniausias, taip sakant, būtent yra toj nišoje, o ne kitur. O šiaip pas, kada išplėšėme juos, nesvarbu, į delfinus įprasinam, reiškia, į baseiną ir ten verčiam, taip sakant, juos įvairius triukus daryti, taip sakant, vis tik tai yra delfiniai dalykai. Žinoma, taip sakant, iškyla vėlgi, taip sakant, ne jie su mumis atlikti, taip sakant, tyrimus, nors kartais anekdotus pasakojam, taip sakant, kai žiūrkės atsieit, sako, vat, sako, čia paspaus mygtuką, taip sakant, aš paspaus mygtuką ir man, taip sakant, įpils maistą, neiškyla į tą, tai žinoma, to nėra, taip sakant, be abejo, žmogus manipuliuoja, žmogus tvarko, žmogus planuoja, taip sakant, iškyla, žinoma, gyvūnams tą prasme, iškyla labai toli yra. Tai aš tik tiek, taip sakant, kaip čia padrikai truputėlį, galbūt vėl, kad čia nesigirdėjo. Pasirinai, taip sakant, girdėjus, gal suprato, taip sakant, ką čia audi, ką noriu pavaizduoti. Na, aš po šiek tiek džiaugiuosi, kad humanistinė psichologija, taip sakant, išvytant, atvykti tą aspektą dėmesį. Kažkaip mes čia mūsų rytuose labai vėlai, taip sakant, apskritai atkreipėm dėmesį gyvūnų teisės. Atsimt, gerai, aš tą pirmąjį gyvūnų globos įstatymą, taip sakant, teko per vieną naktį įprašyti. Šiek septynis kartus mėginom įprastumti, kaip minėjau, taip sakant, paskui kažkaip per vieną naktį sėdom ten, išgerom vainikaitį, tai dievo, taip sakant, kiti, išgerom, buvo parengtas ar gyvūnų įstatymas. Tai prieš tai man teko būti Amerikoje ten stažuoti, į bibliotekoje laisvės vaikščiojimas. Ateinu, žiūriu vienoje lentynoje, taip sakant, maždaug pusantro metro knygų, vien tik Animal Rights, gyvūnų teisės. Mes ten dar apskritai mažai buvo šnekama apie tai, nors buvo keliamas klausimas. Jūs neįsivaizduojate, kad tas išnaudojimas gyvūnų teisės, kad iš kokių kartais drastiškų, tai tu ypač ir Amerikoje, žinoma, taip sakant, ten kur rašoma apie tas gyvūnų teisės, bet Tarybų sąjungoje, taip sakant, laboratorijos visus, kada mes turėjom smegenis, atsimenu, reiškia, tiesiog gyvūnai, taip sakant, badomi tais elektrodais, iš kartais dažnai, taip sakant, būdavo ir neįkišus ten įspirta tų elektrodų, ta prasme, nepašalinus bakterijų įvairių ir šitai toliau užsikrečia, taip sakant, sukuliuoja tos smegenys iš laboratorijos, neteko Maskvos, iš laboratorijos, ne tik Maskvos, bet ir iš Vilniuje čia pat tas pats panašiai būdavo, taip sakant, tiek būdavo nukankinama gyvūnų iš tokių būdų, atsimenu, reiškia, irgi kažkaip tai neapsikentęs į literatūrą, nes ir pats straipsnelį parašiau, kad reikia įvesti taisyklės kažkoks, nebuvo jokių taisyklių, taip specialiai su gyvūnais, o dabar, taip sakant, mes jau gyvename kitų laikų. Tai va, dar ir žinoma, labai džiugu, kad tokia konferencija vyks, taip sakant, toje įstaigoje, kuri rūpinasi gyvūnų sveikatą, taip sakant, gyvūnų gerovę. Ir toliau tai sveikinti su reiškia organizacija, reiškia jų sąsajas iš tai įstaiga. Tai ačiū. Ačiū labai. Gal... Gal pastebėjote, kaip delfinai reaguoja, jeigu buvo tokių situacijų vienas kitą mirtį? Nu, nesakai mirtį, sakysim, mes kai teko asmeniškai taip sakant stebėti, nes irgi žiaurus dalykas, kai gal prisimti, ką mes darydavom, tai pačiam taip sakant nedėra darys, bet dešimt laivų maždaug išplaukė, tai kad reiškia juodąją jūrą, ten didžiuliai tinklai, taip sakant, apsupat būrį delfinų, sakysim, reiškia, per juodas ten nestumdosi, pasisusižeidžia, sužudegų, taip sakant, kabina, reiškia, kelia jos į tos antalai, į tą laivą, taip sakant, kuriuo mes transportuosim jos, žinau, transportuodami ten prižiūrėdavom jūs, laistavom vandenį, ten tepdavom, vaistus leisdavom, reiškia, panašiai. Na ir kaip pavyzdžiui, taip sakant, juos atgal, taip sakant, vėl kabinau žodegos, tai jis jums, buvo šimtų kilogramų, šimtų kilogramų. Tai kabinau žodegos, iškleidžia į baseiną ir vieną baseiną, vieną kartą, iškleidžia delfiną į baseiną, kažkaip įsisubavo, taip sakant, tas linas. Ir jisai tvenkėsi galvą, reiškia, į bortą, bet vis tiek, kad paleido jį, galvoja, kad tik truputėlį apsvaigo. Ir jis nuėjo į dugną. Ir tada paleido, taip sakant, kitus du delfinus. Ir žiūrim, po kurio laiko, taip sakant, kitų delfinai, kad iškėlė tą į paviršį. Tai
buvo būtent taip stant. Čia, čia, jie šiaip apskritai, tai štant, galimas dalykas, tai nėra protingas kažkoks veiksmas, jis vadinamas yra epimetrinė maksana, taip stant, tai yra, kadangi gyvūnai, taip stant, gelbsti gerai tos, reiškia, kelią į paviršių, iškėlė į paviršių, ir kadangi vandens gyvūnai žinojai, taip stant, kvėpoja vienas plaučiais, kad tai turi kažkoks prisitaikymas, kad jis naujagimų motina, taip stant, iškart stumia į paviršių, iškė gyvų akis, taip stant, kai gimė baseinė, iškart stumia į paviršių. Jis laikytis tada žinti, kad tam pirmajame priepirmoji, o savo, taip skant, gerti, ką tai sako, žmonės gerti, bet negali ir skudurą, kad nors kelti, taip skant, į paviršį, daug daiktų, taip skant, jie mėgina vis kelti, į paviršį, tik bet tendencija yra. O kada ypatingai, taip skant, savo gerti, jie pamato, iš taip skant, tokioje situacijoje, tai jis, o tą faktą, kad teko matyti, taip skant, kaip jie iškelia, iškelia, gražiai, delfinė paplokė, nes vienas, kada keliai įsiskyvė iš šoną, taip skant, jis sunku iškelti yra. Tadu delfinai paplaukite, iškeliai paviršių, o tokiu būdu, netgi patys būdami stresų situacijoje, nes jie iškeliai pagauti, taip kad išlaivoti keliami į maseiną, šiaip ir delfinas gali gana ilgai, taip kad pas juos iškeliai labai daug iškeliai, tų antrocitų, taip kad iškeliai, kurie ilgai, taip kad ilgiau gali nekvėpuoti, taip kad pavandėm išbūti, būtent irgi tas įgalina, taip kad nenumėti labai steigiai, taip kad kur ateina pagalba kažkokį, tai jau teko. Na, aš pažiūrėjau, nenoriu gyvūnams. Bet aš privalau visi, ką aš noriu pasakyti, jūs apibrėžėt protą kaip gebėjimą mąstymą, reiškia tą instrumentinę tą funkciją, jūs šiek tiek labai gražiai papasakojau. Bet pabaigoje jūs labai gražiai pasakėte, kad vis tik yra moraliniai dalykai. Tai ar jums atrodo, kad protas visų pirma, tai yra moralinė charakteristika. Ir tai nėra intelekto laipsnio įsivystymo charakteristika, bet yra žmogaus charakteristika. Nes tas mąstymo asociacijas tu gali pakreipti ir protingą linkmę, ir neprotingą linkmę. Aš suprašau, kad galim čia filosofų dėstyti įsėdę, tai mes kaip filosofija dėstom, tai mes tos dalykus atskiriam. Pavyzdžiui, protas tai yra žmogaus charakteristika ir pirmiausia vertybiniai, moraliniai tie dalykai daro tavo sprendimą protingų ir neprotingų. O intelektas gyvūnų, tai stingai, vidiniam lygmenį jie mus praneša, mes negalim taip užuosti matyti, girdėti ir dar ką nors, tai čia yra intelektų galios, kaip ką mes sakė, per numdyt, per štand yra, ar ne, va šitose kvaisto lygmenyse. Ir tada daug būtų, nebūtų tokių neįtumų, nes dabar mes kažkaip, nu ir gyvūnys protekas, tai prieš jo nevysime. Ne, va šiaip mūtė matė, geras karstas, kad pabrėžė, bet mes jau, taip skant, nesam vieninteliai, iš tikrųjų, taip skant, jau paėsim tam tikrą lygmenį. Įstatysim kriterijus, mes esame vieninteliai. Niekur nedingsia tų sąmonės, kurias taip skant to, ko daro supratimo prasme. Tai iškai panašiai taip skant, tai be abejonės, kad čia tada jau mes ypatėliam kartelį taip skant to protinį gebėjimą, bet namų reiškia. Tai tada taip skant be abejonės, kad mes esame vieninteliai, reiškia, žinoma, čia susitarimo reikalas. Aš sakau, taip skant, savo studentams, aš irgi, kai sakau, taip skant, nekalbu apie gyvūnų protą, aš sakau, reiškia, turi mąstymo užuomazgas, arba, reiškia, intelektinės veiklos užuomazgas, gebėjimo, taip sakant, reiškia, veik gebėjimo, taip sakant, sakysim, suvokti, sakysim, didelės, ten galbūt užuomazgas savęs suvokimo, tai čia aš sutinku su jumis, taip sakant, labai, reiškia, vis tiek susitarimo reikalas, galiu sutarti, reiškia, nukelti tą kartelę labai žemai, tada labai daug protingų gyvūnų bus, galim pakelti į aukščiau, taip sakant, tada, sakysim, primatai, ten dirbtinai mums lieka, o dar aukščiau padėlą, taip sakant, tai vėliau, jis galėtų tik žmogus. Ir tik tais tie, kad ir tos pusavokų painiavo, pavyzdžiui, amerikiečiai, tik tai vakarų kalboje, reiškia, yra mind. Jie vartoja tą mind, reiškia, ir psichikos prasme, ir proto prasme, taip, kai mes verčiame lietuvių kalbą, taip, kad kyla čia problema tam tėlų, taip, kad, reiškia, būtent, reiškia, animal mind, o tas, kaip filmas, nes animal mind, o mind, taip, kad suprantamas, kad, reiškia, prakšinė, ir pagalvos protas, bet jie buvo taiko jį plačiai, taip, kad tą savoką. Bodymind problem, tai gal būtų kūno sielos problem, bodymind. Tai būtent čia tas pats, kūno sielos arba būtų psichikos. Tai kartais, kaip sakant, lietuvių kalboje, reiškia, protas, intelektas, mąstymas, reiškia, mąstymo gebėjimai, taip sakant, mes įvairiai galim, taip sakant, operuoti, žinoma, kai reikia, taip sakant, konkrečiau sutarti. Bet vis tiek, reiškia, vieni pavartuoja tos kiekvieną savo, kad tos kriterijus nuleidžia, kiek pakelia tos kriterijus, čia yra, čia, taip sakant, reiškia, tiesiog susitarimo reikalas. Man taip regis. Čia labai įdomus klausimas, iš tikrųjų svarbus ir ne tik psichologas, bet psichologija kaip ir ta erdvė, kuri galėtų paskatinti vystymas kalbos. Yra senas žodis daug ant to vartojimo - menta. Ir jis lygiai tokia. Menta. Menta. Lygiai tokia pat prasme ir tos pat šaknies galiausiai yra kaip ir anglų manė.
visiškai, bet jis yra primirštas, galima taip sakyti, jis neprasmonė. Bet žinau, man dabar įdomu, kad man tai jis yra, yra angliškai mental process, mentaliniai procesai. Tai ar ta menta, taip kad iškirtų tokias gilesnės kilmės, eksmės baltų, reiškia, arba jinai yra kilusi. Man sako, mantas, su manos, reiškia, taip toliau. Logimiškas mens mentis, reiškia, tos pats šaknies yra žodis, tai yra gimniškas žodis, bet no, tai nėra logimiškos kolinys. Bet lietuvių galbūt, taip kad iškirtų, mes turim artimų šaknų. Mintis. Mintis, taip kad kažkur tai susisiekite, taip. Taip, nes protas yra reizmų. Ne, tai taip, reasoning prieš gyvenimus, laisvės, protavimas ir teorijos. Tai, čia sakau, čia aš nenoriu, taip, kad dabar čia plėtuoti, taip, kad labiau, kad reiškia yra, mes sėdėti tam lietuvių kalbėjimo psichologijos, reiškia, labai sunku, taip, kad įdau, labai sunku surasti, kad, kad dengtų, taip, kad tas savokas, reiškia, kad jos persidengia, taip, kad vienas savo vienas, savo kitas, kad daugiau. Šiaip čia labai išsitraigiamus klausimas, nes kalbininkam neiškyla problemų, tam, kad plėtoti šitos kalbą, tarkim, o psichologam trūksta žodžių. Pajėgas, nes yra be galo daug, nu, tarkim, pavadinkim taip, mentalinės, reiškia, srities žodžių. Yra omenis, omė, omuo, aumuo, menta, manta, protas, yra svaimė ir taip toliau, dar šiandienis. Ir kiekvienas turi savo kažkokią, tai galima tą sritį truputėlį būtų apčiuopti. Tam, kad išlavinti, kad nu, susigražinti tos žodžius, vartoti juos, tai reikia turėti nu, turinio psichologijos, reikia, kad su... Mums trūksta tokių kaip čia bendresnių sąvokų, tai kad mūsų daug konkrečių sąvokų, tai kad labai lengvai, bet ir trūksta tokių bendrų sąvokų, kad mes iš įvardyjimų, tai va, kas tai yra lietuviškų kalbinėje. Nu, atsiprašau. Dėkui, labai dar kartą.